mane asmeniškai labai džiugina rezultatai ir Lietuvos žmonių požiūris į mūsų darbą, į sportą. Esu labai labai dėkinga jums, kad jūs padedate populiarinti šį sportą, kad atsiranda žmonių norinčių padėti asmeniškai man ir visam dviračių sportui. Taip kad 2009-2010 sezonas kaip ir baigėsi jau, pavasarį baigėsi, prasideda 2010-2011 metų sezonas. Ką, startas prasidėjo jau šį savaitgalį, tai yra praėjusį savaitgalį Lietuvos dviračių treko čempionatu. Ten startavo lyg ir neblogai, pasirodė ir visa Lietuvos dviračių komanda neblogai. Aš taip pat, manau, treneris daugiau kažką pasakys apie rezultatus ir pasirodymus. Na, nusiteikę kaip visada kovingai, pasiryžę pasirodyti kuo geriau ir siekti aukštų rezultatų. Bet visiems noriu ir pasiguosti ir pabrėžti, kad laukia ypač sunkus 2 metų sezonas, etapas link olimpinių žaidynių. Nuo dabar, nuo šio starto Europos čempionate, kuris vyks vos už kelių dienų, prasideda, galbūt, kad atidarymų vartai į sąskaitą, į atranką į olimpinę žaidynę. Tik vienas startas sumuosis taškų suma ir iš Europos gaus 5 liktai žmonės kelalapiai į olimpinę žaidynę. Ir ten, aišku, prasideda dar daugiau ten pasaulio čempionas važiuoja be konkurencijos, toliau panašiai ten yra daug smulkmenų, bet tai, kad 5 tik tai žmonės, geriausi žmonės, kol kažkas patenka į olimpinę žaidynę, tai yra, na, pasakyčiau, kad sunki kova, tai mano kad būtų vietininkai. Taip kad kova tikrai bus įtempta ir manau, kad ir treneris man pritars, kad be galo didelė strateginė atsakomybė laukia mūsų visų tiek trenerių, tiek sportininkų, kad pasiruošti 2 metų sezonui, tai yra ne pusmečio, ne 1 metų, o reikės išbūti piko formoje pakankamai aukštai. Taip kad manau, reikia po truputį pradėti įsivažinėti nuo šio Europos čempionato ir iki olimpinių žaidynių mes turim vis kelti ir kelti kartelę vis aukštyn ir aukštyn. Mes negalim pasirodyti per daug gerai, bet aišku, negalim duoti konkurentams atsipalaiduoti. Taip kad laukia tikrai didelė užduotis, bet manau, kad mes, aš ir Dima, kad mes sugebėsim būti viršuje, nenuvilti jūsų Lietuvos žiūrovai, žmonės, galiai, vėjai, kad fotogalerija didėtų, kad po to nebebūtų jau vietas kopijuoti nuotraukų mūsų. Aišku, reikia be galo didžiulio palaikymo ir supratimo, kad laukia 2 metai, dar kad noriu pažymėti, kad tikrai labai įtemptas sezonas, na, aišku, bandysim pasirodyti kuo geriau. Kiekvienas startas tai yra analizė, savianalizė, darbo analizė. Tai geras įrodymas, kaip mes pasiruošėm, kaip atrodo, pasižiūrėjimas, kaip atrodo kiti žmonės. Taip kad belieka tik tai palinkėti visiems, tiek žurnalistams, tiek mums kantrybės ir vienas kito supratimą ir palaikymą ir pirmyn. Tai tiek, o treneris gal papasakos apie, kada vyks varžyba. Prasideda čempionatas, Europos čempionatas tik bus jau kitą savaitę, 5-7, dabar gal koks mėnuo. Lapkričio 5-7, pas mus visą dieną svenuoja. Nesakykit, kad jeigu skamba sekmadienį, tai nebijokit, nes aš nežinau, kokia savaitės diena. Tai va, 5-7 Europos čempionatas Pūškalo miestelė, jau to pačio mano numylėtam, galima sakyti, kaip pažįstamam, kuri vyko pasaulio rekordas prieš 2 metus. Po to vos tik tai grįžęs kitą dieną mes iškrendam į Australiją. Ten bus Perte, toks yra miestas
labai gražus, kad vieną dienę tarptautinės varžybos, tuo pačiu metu pagyvensim, praeisim aklimatizaciją prieš dar atsakingesnį startą, tai Melburne bus. Gruodžio 2-4 dienomis vyks pirmas pasaulio taurės etapas. Taip kad pasiruošimas bus šiek tiek lengviau, kadangi mes įskrendam anksčiau, nebus aklimatizacijos tokios didelės prieš startą. Tada grįžtam į Lietuvą, ruošiamėms ir džiaugiamėms Lietuvą naujaisiais metais. Ir 21-23 dienomis sausio turime startą Pekine. Irgi šiemet treneris suplanavo taip išvykas į pasaulio taurės, kad mes važiuotumėm visą laikį į vieną pasaulio kraštą. Taip kad šiemet skrendam į rytus. Dar yra prieš tai ir čia bus Pekine bus trečia, pasaulio taurė yra šiaip antra, Kolumbijai, bet sudėtingus perskrydimus su metimais, tai mes tą paleidžiam pasaulio turiu ir keliaujam tai į trečią. Vasario 18-20 dar yra ketvirta, Manchesteris. Tai irgi, nežinom, matysim, kaip jaučiamės, kaip atrodom, sakau vėlgi, kad nepersitėm, tai galbūt ir praleisim, o galbūt ir dalyvausim, kadangi Anglija labai mūsų myli, mes ten negalim ten nuvykti, sąžinė neleis. Na ir aišku, 23-27 kovo Olandijoje vyks pasaulio čempionatas. Tai kaip ir šis sezonas lyg ir 10-11 metų, kaip ir taip jau praktiškai ir baigėsi tokiais dideliais startais, aišku, ten bus keletas galbūt nežinių varžybėlių dar ir vasarą, bet taip pat va toks pakankamai įtemptas žiemos rudens sezonas prastartuoja ir galima sakyti baigėsi 27 kovo. Tai tiek. Tai man nori tai treneris ką nors pridurs. Per daug šiandien galbūt, tai tai mane atneša. Чтобы набрать необходимое количество очков. Сейчас не стоит вопрос о том, чтобы выиграть чемпионат мира. И надо стоять очень высоко в рейтинге мировом. Это основная задача. Чем выше будем стоять, тем легче будет завоевана путевка на Олимпийские игры. Тогда можно будет, как сказать, в этот год, чем больше завоюем рейтинговых очков, тем больше мы в следующем году сможем отдохнуть. Задача стоит в том, чтобы собрать максимум из того, что возможно. А как у нас получится, это уже. Окей, Линда, разорвей. Да нет, сценарий. Среди нас сценарий с первого Европа с чемпионом.